aš šiandieną dažysiu plaukus. Eisiu pas kirpėją į namus, tailandietį, ir noriu dažytis plaukus tokius ryžokus. Roko. Roko. Tokia švelni spalva. Labai, labai noriu, nes tokios spalvos norėjau, ieškojau ir pamačiau vieną panelę, kuri yra mano draugė, jinai tokius plaukus turi. Paklausiau, kur jinai juos dažėsi, pasakė, kad pas tą kirpėją, pas kurią eisiu šiandieną. Nusipirkau fainus juodus šortukus. Aš jūs pasidėsiu ir parodysiu, kaip tikrai atrodo. Aš su kojinėm, nava bliskutė atrodo tai ir šortukai. Aš juos pirkau, nepatikėsite, Tesco parduotuvėje, įsivaizduojate? Tokiame skyriuje, kur pardavinėja daugiau mažiau klasikinius drabužius. Taip pat aš turiu nusipirkus tokius auskarus. Už 4 poras mokėjau 100 taiba. Tai nežinau kiek, 100 taiba, gal kelis varai kainuotų. Vakar beveik sutvarkė mūsų lauką čia. Tai Euroko galės kakų daryti ir aš galėsiu labai gražiai viską nuplauti, nes akmenys tikrai buvo katastrofa. Jeigu jis jam vidurius paleisdavo, kadangi labai daug antibiotikų jisai geria, nu ne tai, kad labai daug, bet kursą. Plus 2 operacijas turėjau, dar turės 3rią tikriausiai, tai ir vėl antibiotikai, ir tikriausiai žinote, kad antibiotikai vidurius paleidžia kai kuriems. Tai Roko kakų padarydavau, žinokit, ant tų akmenų, kaip sunku nuplauti, nu nenuplausi, aš paprasčiausiai tuos akmenus ir išmesdavau. Na, o šį kartą tai atėjo viską pertvarkė, tokiom plytelėm, tai labai gerai, labai patogu. Kasinėjasi, mažinau, mažiukas, Glorija sėdi, nu dar čia truputėlį bardakas, nes vyrai ateis šiandieną dar padirbėti kelias valandas. Yra beveik 7:30, reikia dabar pusryčius gaminti. All right, let's go. Roko, Barkley, Gloria, come on, let's... Einam pasivaikščioti. Vyras pusryčius gamina. Barkley, Roko, Gloria, Ryanai, einam pasivaikščioti. Einam. Tikrai geriau atrodo, ne? Pusė 8 ryto, vaikas į darželį už 2 minutes. Pirmą pusryčius apsipraust reikia ir vėl. Kaimynystėje labai tylu, ramu, labai faina, geras oras. Karščiai jau didesni prasideda už 1 mėnesio, o gal netgi 2 savaičių. Bet šį kartą žiema buvo nuostabi. Jautėsi, kad buvo daugiau vėsesnių orų. Roko patinka palakstyti, pabėgioti. Mūsų tokia rytinė rutina. Bandome visuomet išeiti, pasivaikščioti iš pačių ryto. Na, noriu aš jums parodyti savo draugę ir taip pat jos saloną. Namuan. Jos vardas Namuan. Labai fainas salonas. Tvarkingas. Kvepia skaniai, kavos padarė. Na ir aš dabar reklamuoju jos, kaip reklamuoju, padedu aš jai, pareklamuoti veido masažus ir šie kremai įeina į servisą. Labai fainai viskas, kvepia skaniai, sertifikatai matote visi. Raminantis šitas vanduo. Moteris pradėjo jau dažyti, tai pirmą užtepė ir juos visus nuima spalvą, tą pačią pagrindinę. Na ir po to dės kitą spalvą. 2, 3. Song. Song. Atvažiavome pavalgyti, nelabai galiu filmuoti, negalima, bet gal truputėlį va moteris verda, kepa,
Simonas užsisakė. Ką užsisakė? What are you going to eat? Salt and chili fried rice. Oh, salt and chili crab. I thought you were talking about crab.